Ei, ar jaučiate, kad įtampa auga? Ar jaučiate, kad jūs dabar pradedate aplodismentais pasitikti jūsų mokytoje šios dienos improvizacinėje klasėje, netradicinėje pamokoje? Žinomiausias, populiariausias Lietuvos žmogus – Marijonas Mikutavičius! Hai! Sveiki, kebra! Yeah! Labas, labas. Sveiki. Labas. Labas, Mario, viskas. Ignai, kokia gerai tu čia atmosferai šiandien. Gerai, sveiki visi. Dar kartą, bičiuliai, iškeliam rankas, pasisveikinam. Yeah! Taigi, aš manau, kad visi mes puikiai žinom, ko čia susirinkom ir aš čia kaip naujas žmogus galiu kartotis. Mes šiandien kalbam apie internetą. Mes kalbam apie tą stebuklingą daiktą, kuris yra tiek pat įdomus mums, suaugusiems, kiek ir jums. Yra bėda tik tai, kad be jokios abejonės mes suaugę visą laiką galvojom, kad mes išmanom kažką daugiau negu jūs. Ir kas yra bėda, kad kartais mes, ko gero, nesuvokiam, kaip mes kartais galim nuo jūsų būti atsilikę, nes kaip dažnai būna vaikai imlesni ir be jokios abejonės jums internetas daugelio atveju yra daugiau geriau pažįstamas negu mums. Bet yra tam tikri dalykai, apie kuriuos mes šiandien norim pakalbėti. Aš galiu prisipažinti, kad aš esu absoliučiai priklausomas nuo interneto, tai yra absoliučiai yra tikra tiesa, aš su juo atsibundu ir galima pasakyti, aš su juo užmiegu. Ir aš tikrai žinau daugelį triukų, kaip su juo elgtis ir žinau kai kurios pavojus, kuriuos mes turime kartais kalbėdami su internetu. Ir aš visą laiką, kada manęs klausia, kaip tu galėtum paaiškinti, kokie pavojai slypia internete, aš atsakau vieną dalyką. Aš esu žinomas žmogus Lietuvoje ir dėl to tu turi du dalykus gyvenime. Yra žmonės, kuriems tu patinki ir kurie nori tau paplekšnoti per petį, su tavim būti draugais. Bet iš kitos pusės yra žmonės, kurie nori tau pakenkti, nori tave apjuodinti, nori iš tavęs pasityčioti ir taip toliau. Ir tu visą laiką tarp tokių dviejų gerų ir blogų polių gyveni. Aš įsivaizduoju, kad kiekvienas žmogus internete gyvena tokį patį gyvenimą kaip ir aš. Kadangi tu ten turi galimybę tapti žvaigžde, būti žinomas ir matomas visiems, būti visų apkalbamas, būti visų įvertinamas ir kaip tu nori maždaug ir taip toliau, gaunama visa informacija apie tave, kokią tik tai tu įsivaizduoji. Ir praktiškai kiekvienas iš jūsų gyvendamas internete jaučiatės tą patį, ką jaučia, sakysim, žymus žmogus, žinomas žmogus, žvaigždėjai vadingi dar kaip jūs norite. Tai yra tie patys pavojai, tos pačios geros pusės, bet yra tie patys pavojai, kuriuos mes visi jaučiame. Ir būtent todėl mes šiandien norime apie tai pakalbėti. Be jokios abejonės mes visi puikiai žinom, kad internetas iš esmės yra puikus dalykas, stebuklingas dalykas, vienas iš gražiausių įspūdžių gyvenime, vienas iš didžiausių stebuklų, kurie buvo atrasti žmonijos, bet iš kitos pusės kai kurios dalykus mes norime apie jį išgirsti. Ir šiandien mums padės apie tai kalbėti mano draugai. Aš pasikviečiau gerus draugus, kurie taip pat išmano kažką apie internetą, kurie galbūt turės ko pasimokyti iš jūsų, bet taip pat galės jums ką nors papasakoti patys. Ir dabar pirmiausia, aš noriu jums pakviesti labai šaunius žmonės su vienu labai įspūdingu gyvūnu. Ir noriu pakviesti kinologijos valdybos viršininką Aleksandrą Aleksandravičių ir kinologijos vyr specialistą Liną Grincevičių, kurie ateis dabar pas mus. Bet, bičiuliai, labai noriu, kad mes audringais plojimais pakviestume šios du žmonės ir jų belgų veislės kalytą Jolą. Štai. Labas, Jola, kaip tu gyveni? Šitie du žmonės, matot, jie su uniforma, kas iš esmės reiškia, kad jie saugo, gina, daro tvarką šalyje ir taip toliau. Ir be jokios abejonės, visa tai, kas susijęs su saugumu, taip pat galima būti pritaikoma ir internetu. Ir aš suprantu, kad jūs kur kas galite daugiau papasakoti apie šunis, negu apie internetą, bet bendrais bruožais. Pagrindiniai pavojai interneto duomenų apsauga ir kas ten gali būti dar mums grėsti iš tenai. Papasakau trumpai. Labadiena, gerbiami moksleiviai, labadiena visos Lietuvos moksleiviai. Iš tikrųjų, mums didelė garbė kartu su mano kolega ir su mūsų keturkojų draugu Jola jums šiek tiek suteikti informacijos apie internetą.
Matomai daugelis iš mūsų drąsiai talpiname nuotraukas, drąsiai talpiname įvairią informaciją. Tačiau galiu jūs patikinti, kad ta informacija kelių sekundžių miklumu išplinta po visą pasaulį. Yra įvairūs serveriai, įvairūs kaupikliai, kurie tą informaciją surenka. Taigi, jokių būdų negalima internete talpinti įvairios informacijos susijusius su jūsų asmeninėmis duomenimis. Tai yra visokiais PIN kodais, nuotraukom, gyvenamosiam vietom ir panašiai. Aš galiu jūs patikinti, kad kiekvieną iš mūsų galima per keletą minučių apibūdinti vien tik tai interneto pagalba. Kuris leidžia laiką, su kuo, kada grįžta namo, kur poilsiauja ir panašiai. Už tai daug informacijos internete, na, suteikia ir tiem žmonėm, kurių kėslai nėra tokie geri, kaip mūsų, tarkim, kurie saugo tą veiklą ir tą internetą. Už tai aš labai norėčiau, kad jūs prieš naudodamis internetu, siūsdami nuotraukas, pagalvotumėte, ar tai tikrai verta. Ačiū, ačiū Jums labai ir taip plojimai. Va, ir tiesą sakant, mes čia aišku susirinkom žmonės, kurie esam pakankamai protingi įvaldę šiuolaikinės technologijas, bet žinot, kas yra, kad dabar pasaulis toks išmanus, kad tas šiuolaikinės technologijas įvaldė visi, ne tik žmonės, bet ir drambliai, žirafos, delfinais ir netgi šunys. Jola, ar tu moki elgtis su išmaniuoju telefonu? Jola, ar moki elgtis su šitais daiktais? O, žiūrėkit, o. Jola, tu ką dabar mums rodai čia? Jola nusprendė pasidalinti savo nuotraukomis internete. Ačiū, Jola, nuotrauka gerai, įspūdinga, bet mes šiandien susirinkom ne tai, kad tu girtumėsi savo gyvenimu. Mes susirinkom šiandien ir gauti šiokios tokios informacijos, Jola. Nu dar, parodyk ką nors. Paplojam Jolai visi. Nu Jola, kokia tu šaunuolė. Štai ir Jola nori visiems mums parodyti visą informaciją, kuri reikalinga. Kurkime geresnį internetą kartu. Kurkime geresnį internetą kartu. Čia tas internetas žodis taip dažnai kartojamas, kad atrodo, jog jisai mano draugas kažkoks. Gerai, ačiū Jums labai dar kartą. Uniformuotiems vyrams dar kartą paplojame mūsų svečiams. Jo, aš tikiuosi, bus kartu su mumis dar šiandien kažkur tai. Oh, yes. Ačiū labai Jums. O dabar noriu pakviesti į sceną dar vieną iš mūsų bičiulių, kuris Jums papasakos daug gerų dalykų apie internetą ir jo santykį, jo gyvenimą kartu su juo. Vyrai ir moterys, mergaitės ir berniukai, pakvieskime į sceną Donatą Montvydą, žinomą dainininką. Mes šaukiam norim. Labas, Donatas. Ir Donatas Jums drąsiai, galite klausti visko, ko širdis geidžia, jis viską Jums papasakos. Labą dieną visiems pirmiausia. Man be galo malonu ir be abejo su didelė atsakomybė čia atėjau ir paklausiau, kodėl aš esu, ką aš Jums galiu tokio naudingo papasakoti ar pasakyti. Žinot, aš tikriausiai atstovauju dvi pusės. Viena pusė yra ta, kuri lygiai taip pat naudojasi internetu kaip ir Jūs. O kita mano pusė, kaip atlikėjo, kaip dainininko, kur informacija, sakym, savo dainų, albumo, mes, kaip ir Marijonas, mes ne tai, kad įdedam, bet mes pristatom internete. Ir yra du būdai, kaip tą galima įsigyti. Arba nusipirkti, palaikant atlikėją, muzikantą, arba tiesiog pirataujant, parsisiųsti, grubiai tariant.
Ir žinote, aš pagalvojau, kodėl taip iš principo vyksta. Ir mano nuomonė, jūsų atveju tikriausiai ir mano, tai yra įpročio reikalas. Įpročio reikalas dėl to, kad, žinot, kai tiek daug yra pasiūlos, tiek daug kūrinių, dainų ir muzikos, investuoti ir leisti savo pinigėlius, kuriuos tu gali leisti ant kramtomų gumų, bandelių ir čipsų, mes dažniausiai tai siunčiamės. Žinote, man atrodo, kad aš save motyvuoju taip, jog gyvenime reikia kažko iš tikrųjų siekti, motyvuoti save, turėti pinigėlių, kuriuos tu galėtum išleisti, nusipirkti tą patį albumą, tą patį DVD kompaktą. Nežinote, vienas toks vienintelis momentas, kodėl, sako, neperka Lietuvoj DVD kompaktų, bet aš sakau, kaip gali juos pirkti žmonės, jeigu žmonės neturi, pavyzdžiui, garso sistemos ar tų pačių, žodžiu, kaip ten tų aparatų techninių. Tai to, kad žmonės kol kas galbūt savo negali to leisti. Dėl to aš į jaunąją kartą dažniausiai motyvuoju, mes turime stengtis, mokytis, pabaigti mokslus. Nežinau, turėti puikų darbą, turėti tą patį finansinį pagrindą. Man rodos, čia yra didžiausia esmė, kada mes tą turėsime, tada mes savo galėsime leisti nusipirkti kompaktinę plokštelę. Tai o Donatai, galiu paklausti, šiaip, niekad gyvenime nesi parsisiuntęs kokio piratinio filmo, ar kokio albumo, pavogęs kokią nors internetinę programą ir taip toliau. Absoliučiai, Marijonai, aš neslėpsiu, jog kad net ir dabar man kartais tenka tai daryti. Dėl ko aš dabar pasakysiu. Tu dabar tai darai. Ne, paklausykit, Marijonai, yra momentas, kadangi yra tokių didžiulių muzikinių programų, kurios kainuoja, sakykime, po 50 tūkstančių, ir realiai negalėdamas sau leisti, o norėdamas padaryti tikrai kokybišką muziką ir išieškoti, tau paprasčiausiai reikalingi tie dalykai. Be abejo, tu naudodamas įsto, tu tą darai. Bet svarbiausia yra tendencija, link ko mes einame. Sakykime, lyginant, kas buvo prieš 5 metus, aš jaučiu, kad mano galimybės jos leidžia šiam sykiu įsigyti kompaktą. Nes kai tu nueini į parduotumą ir pamatai Marijono Mikutavičiaus kompaktą, tu galvoji, aha, yra du variantai, jį nusipirkti arba parsisiųsti. Žinote, būnant mano vietoje, aš jaučiu tam tikrą atsakomybę ir nepagarbą vien tik siūstis, būtent nelegaliai piratiškai. Dėl to tą darai, bet labai svarbu jūsų tendencija ir suvokimas, sąmoningas jūsų elgesys. Ar jūs tą tęsiat toliau, ar pagal savo galimybės, nepaisant įpročių, jūs didinat tą faktorių, jog jūs visgi aš įsigysiu legaliai, nusipirksiu tą kompaktą. Nebūtinai kompaktą, šiaip informaciją. Labai svarbus tas jūsų tendencingas ėjimas, nes dabar esamos galimybės, aš manau, leidžia mums tą daryti. Dėl to labai svarbu, kad įprotis nepataptų, kaip aš sakau, toksai amžinas dalykas, mes turime jį sąmoningai reguliuoti. O klausyk, dar turiu klausimą. Tu esi žinomas žmogus, Donatai. Be jokios abejonės. Tu dalyvauji socialiniuose tinkluose. Dalyvauji. Taip. Kiek tu turi, pavyzdžiui, gerbėjų ten socialiniuose tinkluose ar kur nors? Kiek? Aš negaliu pasakyti. 4-5 yra žmonės, ar ne? 4-5? Mama, močiutė, dėdė. Man rodos, kaip tik jų ir nėra. Fizikos mokytojas labai nori. Ne, jų yra iš tikrųjų nemažai, bet Gerai, bet klausimas yra, tu žinai, kad daug žmonių taip mato, ką tu tenai darai. Ar tu, kada daliniesi informaciją apie savo gyvenimą, taip, ar tu svarstai, kiek tos informacijos tu gali atskleisti, o kurią tu turi pasilikti savo ir kurią slėpti? Ar tu viską tenai rodai? Maždaug, štai aš dabar fotkinausi su drambliuku, štai aš dabar Maljorkoje paplūdimyje, štai esu savo mergina prekybos centre, štai mano naujas rotveilerių veislės šuo. Aš supratau, Marijonai, žinau, tendencija yra tokia, kad tie patys būtiškiausiai, paprasčiausi dalykai yra patys įdomiausi. Mano šiuo atveju požiūris ir tokia, kaip sakyti, nuomonė, ir tai šiek tiek yra kategoriškai ir aš stengiuosi savo realizaciją muzikinę visiškai nesieti su asmeniniu gyvenimu. Vienintelis dalykas, ką aš stengiuosi muzikinį gyvenimą susieti su savo asmeniniu gyvenimu, kuria prasme. Aš muzikoje matau galimybę savo požiūrį ir vertybės traktuoti būtent muzikoje. Žinot, dėl to, kad mes esam atsakingi asmenys, pagal kuriuos, sakykime, seka jaunoji karta, mokosi atsakingai. Žodžiu, jeigu tu keikiasi, ar tu tenais vartoji narkotikus ir rūkai, lygiai taip pat, aš manau, jaunasis žmogus tą gali ir atkartoti. Dėl to mes esam atsakingi ir tam tikrą prasme, kai aš matau, kad tai gali motyvuoti ir kažko pamokyti jaunui žmogų, aš tą ir dedu. Bet tik tiek. Tai visiškai nesusijęs su vone, mano patiniais ir taip toliau.
Bet tu, paaiškiai, nebijai pasakoti apie savo gyvenimą viešai? Ar aš nebijau? Aš turiu internetiniai erdvėjai. Yra toksai momentas. Žinote, kai aš kartais užsiminu apie savo šeimą ir artimuosius žmonės, aš tikiu tokiais, sakykime, energetiniais dalykais, kuomet 20 tūkstančių žmonių, kai prisiliečia prie tos nuotraukos, o ten šiuo atveju yra mano artimieji, aš puikiai suprantu, kad be komentarų ir ypatingai negatyvių komentarų yra neapsieinama. Ir tu kartais jautiesi toks šiek tiek aplipęs tokiais dalykais ir tu kažkodėl tai norisi kasytis, ar tu nejaukiai jautiesi. Aš jaučiu tokį energetinį pavojų, be abejo. Jaučiu. Nuo interneto. Jo, vienareikšmiškai. Tikrai tu jauti, tarsi internetas vagia tavo sielą, dvasę, išsirbi jėgas, ne, kai tu duodi, pavoks tavo talentą. Ne, ne, kai tu duodi jiems va tą, kaip sakyt, tą momentą, kanalą, kelią, šiuo atveju, kaip, pavyzdžiui, nuotrauka, asmenės šeimos, sakykim, arba kažkokio asmeniško dalyko, tu suteiki pretekstą jie žmonėms mąstyti ir komentuoti tą dalyką. Tai tas dalykas be abejo įtakoja. Tai kai kurios dalykus reikėtų visgi pasilikti savo tiesiog ir... Aš manau, kad taip. Tai reikia teisingai dozuoti. Be abejo, pati realizacija ir šitas amžius diktuoja, kad šiuo atveju netgi pasaulyje nusirengti ar būt pusplikiam yra daug geriau, negu kalbėti apie tam tikrus rimtus dalykus šiuo atveju. Ir taip tikriausiai yra tam, kad pasiektum tam tikrą populiarumą arba tam tikrą nišą, bet aš manau, kad viso ko gale, visgi labai svarbu tu savęs paklausti, ar tu buvai iš principo geras žmogus, ar tu viską padarei, kad tu apsaugotum ir kitus žmonės ir savęs. Nes jeigu tu darai tik dėl savęs, tai yra egoistiška, bet jeigu tu mąstai, kaip apsaugo dar ir kitus, šiuo atveju tai tu vadinsi atsakingas už žmonės. Gerai, Donatai, tu turi rankose dabar tam tikrą produktą. Taip. Aš žinot, aš... Tu matai, kiek čia žmonių? Aš tiek dėja... Čia yra tik trys. Bet visgi bent jau bus trys žmonės, kurie eidami... vartydami internetinį puslapį pasakys, bet aš jau turiu, man nebereikia siūstis arba dar kažką, aš turiu tris kompaktus, savo kompaktinę plokštelę, kurią nepresniausiai išleidau. Ir žinote, tai yra visiškai legalu, visiškai legalu. Ir jeigu jūs nieko prieš, aš norėčiau trim žmonėm iš čia esančių tikriausia padovanoti. Bet palaukit, čia ne, reikia kokį nors Ne, reikia kokį nors konkursą pravesti šiaip. Tai... Ne, Donatai, žiūrėk, aš to padėsiu. Reikia, kad kažkas tai sudainuotų dainą tavo kokią nors. Okay. Ir už tai gauna, už tai iš karto gauna. Okei. Okay. Ateikit, tik drąsiau, tik trys kompaktai. Pažiūrėkit, viena mergina deleguota. Taip, mikrofonas. Gerbimieji, palaikykit savus gerai plojimais garsiais. Ir dar vienas žmogus, ateikit. Žiūrėk, merginos drąsiausios, matai, pačios merginos yra bičiai, kas jums darosi, kur vaikinai? Kaip savat? Mergaitės, jau kaip ir tais, pabandome? Taip, prašau. Gerbimieji, plojimai. Prašau. Mes šaukiam, norim tam švesti. Gerai, viskas. Antras dublis. Mes šaukiam, norim dar švesti iki galo šokti su daina. Kartelį. Mes šaukiam, norim dar švesti iki galo šokti su daina. Bravo, prašau, davonu. Leisk mylėt stipriau. Man leisk mylėt stipriau. Ir leisk... Ir mė, jaudėsi, bet yra. Yra, prašau. Mes šokio norim dar švesti iki galo, mes... Svarbiausia, norim dar. Čia buvo esminė frazė. Prašau, dovanų. Mylėjai, aš iš tikrųjų tiesiog raginu sąmoningiau pasižiūrėti į piratavimą dėl to, kad aš negaliu pasakyti, kad aš to kartais nedarau, bet aš motyvuotai mąstau, kodėl aš galiu šią akimirką to negaliu nedaryti. Jūs mąstykit ir galvokit, kaip tą tendenciją paversti priešingą pusę. Kaip jums būtų galimybė įsigyti Marijono, mano kompaktinę plokštelę, paprasčiausia patiems ir palaikyti atlikėjus, nežinau, programinius. Mąstykite ir tiesiog motyvuokit save, kad visgi tai yra nelegalu. Sėkmės, ačiū labai, Donatas Montvydas buvo su jumis. Palauk, Donatai, a,
Ai, žiūrėk, dar vienas dalykas. Žiūrėk, čia yra 400 žmonių, berods, apie 500, pusę tūkstančio. Dabar tu turi puikią galimybę su visais po vieną nusifotografuoti. Gali pradėti. O jeigu, mėlėjai, pabandykime padaryti lygiai taip pat, jeigu einam pėstolė galų žodžių. Aš turiu dar pakviesti dar vieną žmogų. Bet... Padarykime vieną dalyką, ar galime atsistoti visi? Aš norėčiau su jumis įsiamžinti, gerai, jeigu jūs nieko prieš. Ir legaliai be abejo patalpinti į internetą, gerai? Marijono paprašysim. Ar tikrai, ar jie gali tą nuotrauką dabar galės patalpinti į internetą? Jūs? Taip, jie. Yeah. Ne, jūs ne, aš taip. Ai, tu gali, ja. Gerai. Ir jeigu dabar galėtume rankelės į viršų iškelti visi gerai draugiškai, kad šitą akimirką pamatytų visa Lietuva, gerai? Ir aš pas save būtinai įsidėsiu, mėlėjai. Drąsiai, drąsiai, su triukšmu, ei! Ir? Jeigu aš mokėsiu, tik tai... Taip. Žinote, padarykim dar vieną tokią tradiciją, kurią aš darau koncertų metu. O kur rankos? O? Aš pabandysiu atsistot ant galvos. Truputėlį, kad būtų įvairiau. Gerai, jūs pasiruošę? Wow. Na. Palaukit, o kur palaikymas? Mylėjai. Tik Donatai, tik be traumų, būk geras. Yeah! Dar viena. Aš tikiu, kad Donatas patalpins šitą nuotrauką. Ačiū tau labai. Ačiū. Ačiū dar kartą, Donsi. Gerai, o dabar noriu pakviesti dar vieną savo labai gerą bičiulį ir mūsų draugą. Yra Lietuvoje... Žinot, kiekviena šalis savo gyvenime ir savo istorijoje turi kažkokius tai žymius atradėjus, žymius užkariautojus, žymius keliautojus, kurie atradinėjo naujas žemės ir taip toliau. Ir šiuo atveju, naujoji kartoje, šiais laikais mes turime du žmonės ir vieną iš jų noriu pakviesti. Tai yra kulinaras, žurnalistas, sporto komentatorius, labai geras futbolininkas, labai geras puolėjas ir žinoma keliautojas Vytaras Radzevičius. Ir visi draugai žino, aišku, kad kada Vytaras užlipa į sceną, tai kitiems reikia tiesiog patylėti, nes jis turi gausybę istorijų, gausybę įvykių savo gyvenime. Vytaras Radzevičius dar kartą. Aš galvoju, sakysi, reikia visiems pasitraukti, nes kiti nebetalpa, ne? Maždaug. Labadiena visi, sveiki gyvi visi Lietuvoje, mokiniai, kurie žiūrite dabar šią pamoką. Be abejo, sveiki ir mokytojai, ir be abejo, sveiki visi direktoriai, kurie taip pat žiūri šią pamoką. Man labai malonu, kad aš esu pakviestas ir dabar pasakosiu, kaip Marijonas sakė, istorijas iš kelionių, 2-3 dienas maždaug. Turėtume pirmadienį baigti. Gyvename iš ties labai įdomius laikus ir aš jums truputį papasakosiu, kad tais metais, kai aš gimiau, 1968 metais, jokio interneto dar nebuvo. Nebuvo jokių planšetinių kompiuterių. Bet buvo rašytojas Artūras Klarkas, fantastas, kuris knygoje 2011 metų Odisėja aprašė štai tą daiktą, kurį turi Marijonas, planšetinį kompiuterį. Išprognozavo savo vizijose, kad būtent toks daiktas žmonijos istorijoje atsiras ir bus naudojamas. Ir dabar jau turime ne tik 2011, bet ir 2014 metus ir matome, kad ta vizija rašytoja išsipildė. Ir mes turime ir internetą, ir turim planšetinius kompiuterius. Ir gyvenam įdomų laiką vien tuo, kad pasaulis dėka interneto tampa mažesnis. Bet aišku ir pavojingesnis tuo pačiu, apie tai šiek tiek vėliau. Mes kai keliaujam su Martynu, tai mums yra iš tiesų internetas didžiulė atgaiva ir pagalba, nes mes bet kuriame žemės kampelyje galime susisiekti su Lietuva, su savo artimaisiais, vaikais, pašnekėti, pabendrauti. Skype'as irgi atrodo kažkoks tai buvo įsivaizdavimas, kad fantastinėse knygose tik taip gali būti.
O dabar tu gali iš gūdžiausios šalies, jeigu yra pakankamai geras ryšys, susisiekti su savo artimaisiais ir bendrauti. Bet internetas ne visur toks laisvas, kaip pas mus Lietuvoje. Lietuva yra ypatinga šalis, turim ir greičiausią internetą, turime ir pakankamai didelės laisvės juo naudotis. Bet, pavyzdžiui, Kinijoje, kuri teko keliauti, tai yra apribotas interneto vartojimas ir ne bet ką gali įeiti, pažiūrėti ir panašiai. Pavyzdžiui, tą visą žinomą Facebooką Kinijoje prisijungti negali. Taip pat ir kai kuriuose kitose šalyse, kuriuose yra diktatūros, interneto vartojimas apribotas. Pavyzdžiui, Iranas. Žinot, kai internetas lėtas, tai gali net galvą daužyti, jisai nepagreitėjo nuo to, bet mes jau esam išmokę kelionėse naudoti tokį būdą. Pavyzdžiui, Pietų Amerikoje atvažiuojam, apsigyvenam kažkur vakare, norim visi susisiekti, kad mes keturiese keliaujam, režisierius, operatorius ir aš su Martynu, ir norime susisiekti su Lietuva, tačiau labai blogas ryšys ir mes negalim prasimušti į Lietuvą. Ir ką tada darom? Einam, vienas užkalbina, pavyzdžiui, šeimininką tos vietos, kur mes gyvenam, o kitas greitai išjungia, kaip jis to routeris vadinas, nežinau kaip lietuviškai, tas daiktas, kuris skleidžia bevėlį internetą, kad jisai persikrautų, nes paprastai vietiniai to nežino ir kai tik tai mes jį vėl jungiam atgal, tai savo kompiuteriais jau pasikabinam patys ant jo ir tokiu būdu perimam iniciatyvą ir galim turėti gerą ryšį su Lietuva. Tai čia yra visos gerosios interneto savybės, bet yra ir blogų. Kokios blogos grėsmės? Vaikai, žinot, aš pats auginu sūnų 9 metų ir man tenka su to susidurti. Kokios? Nepadariais? Ai, nu čia aišku, čia yra didžiausia bėda. Mes va su Virgiliu Malekna prieš tai kalbėjom, kad vaikai kartais per daug laiko sėdi prie kompiuterio, ne kartais, o dažnai, tai iš tikrųjų gali virsti tam tikrą maniją ir po to galite išsivystyti tokiais plonais ilgais pirštais, dideliam iššokusiam akim ir plačiu dubeniu nuo sėdėjimo. Tai nereikia visą gyvenimą skirti kompiuteriui. Reikia judėti, sportuoti ir kompiuteriu naudotis tik tai pagal paskirtį tam tikrą laiką. Bet be šito slypi ir kiti pavojai. Pasaulis nėra tik tai gražus. Būna ir blogų dalykų. Kaip ir su atominė bomba. Atomų žmonės išradę, suvaldė atomą. Jeigu jo naudojasi protingai, atomas tarnauja žmogui. Jeigu jo naudojasi piktais kėslais, sprogdina bombas, tai nuo to būna tik tai blogiau. Tas pats ir su internetu. Šalia visų gerų žmonių, kurie naudojasi internetu, yra ir piktadarių, kurie gali būti pasislėpę po jums nepažįstamais ar draugiškais veidais ir vardais. Ir jis gali perduoti visiškai blogą, neteisingą informaciją, kurie piktadariai yra ir nori tiesiog jums apsukti galvas ir jumis pasinaudoti. Ir tame slypi pavojus, dėl to jūs negalite internete pasitikėti, bet kuo turite būti atsargus ir žiūrėti labai atidžiai, su kuo jūs bendraujate. Kitas dalykas – patyčios. Ne tik internete, bet ir turbūt mokykloje. Visais laikais yra tokie dalykai, kad žmonės, kai kurie mėgsta tyčiotis iš kitų. Aš, pavyzdžiui, galiu su Marijonu pasityčiot viens iš kito, bet mes tyčiamės taip draugiškai, linksmai, ar ne? Kai Arsenalas pralaimi Liverpooliui, Marijonas serga už Arsenalą, aš už Liverpoolį. Liverpoolis 5-1 laimėjo. O būtinai reikia pabrėžti. Ir aš primenu, tik tai pasakau, pavyzdžiui, Marijonui rezultatą. Marijonai, klausiu, kaip sužaidė Arsenalas vakar su Liverpooliu? Ir taip 3 dienas. Jo, reikia pripažinti, kad Vytaras šiek tiek tyčiasi iš manęs ir labai smaginasi dėl to. Bet aš taip pat galiu pasakyti, kad Vytarai 1893 metais Arsenalas laimėjo prieš Liverpoolį 5-0 ir jūsų komanda yra nieko verta. Ha, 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 ha. Aš atsakysiu, dar tada Arsenalo net nebuvo gyvenime iš viso. Tai o Liverpoolis jau buvo. Bet štai mes taip galime šaipytis draugiškai vienas iš kito, tai nėra piktas humoras ar piktas patyčios, bet turbūt, neturbūt, iš tikrųjų internete būna ir kitų blogesnių dalykų, tai žmonės, kurie tai daro piktai, tyčiasi vieni iš kitų. Ir aš labai norėčiau
palinkėti jums, kad jūs tokie nebūtumėt, ne tik internete, bet ir gyvenime. Patyčios vienas baisiausių dalykų, nes turbūt, kai žmogus yra įskaudinamas, labai sunku jam po to padėti. Tai ar pritarėt jūs man? Taip. Neįdomiai pasakoju, turbūt. Taip. O kiek iš jūsų dabar yra Facebook'e įsiregistravusių? Ei, bet tai Facebook'e negalima registruotis Ačiū. Vaikams. O kiek jūsų dabar turit 14 metų? Matot? Aš kiek žinau, Facebook'e nuo 14 metų galima registruotis tik tai. Taip. Nuo 12? Na gerai, kiek jūsų yra 12 metų? Vis tiek mažiau negu tų, kurie yra Facebook'e. Tai vaikai, aš jums tik tai labai nuoširdžiai noriu palinkėti. Skirkite visada gerus dalykus nuo blogų dalykų, būkite atsargus, kaip ir gyvenime. Jūs žinote, ką galima daryti, ko negalima daryti, tas pats ir internete. Kartais jis gali atrodyti kaip vilkas eriuko kailiu, po to kailiu gali slibėti didžiulis blogis, dėl to jūs turite visada įvertinti ir visada mąstyti, ką jūs darote internete, su kuo bendraujate, ko iš jūsų prašo ir ko yra siekiama. O Vytarai, o ką tu savo sūnui sakai? Aš savo sūnui lygiai tą patį sakau, kad tu negali pasitikėti, bet ko tu turi labai kontroliuoti, ką tu darai internete, jeigu tau kažkas neaišku, tu galų gale paklaus tėčio arba mamos, nes mes sugebėsime tau padėti ir niekada neprimk jokių sprendimų vienas pats, kai esi internete, nesudarysi per jaunas priimti tokius sprendimus. Tai yra labai svarbu, jūs turite pasitikėti savo tėvais, artimaisiais, o ne tuo kažkuo, kuris tau rašo galbūt labai gražius žodžius internete ir neaišku, kas po tuo slypi. Gerai atsakiau? Nu, man patiko, šiaip sėskis 10. O dėl patyčių dar kartą priminsiu, auksinė taisyklė, kurią labai seniai sugalvojo kinų mąstytojas Konfucijus, yra Kinė ir dabar jo kultas didelis, kaip ir visame pasaulyje. Niekad nedaryk kitam to, ko nenorėtum, kad tau darytų. Gerai? Taip. Ačiū jums, vaikai. Ačiū, Vytarai. Gaila, kad aš neturėjau tokio mokytojo, kaip tu mokykloje. Man patiktų būti tavo pamokose. Aš noriu prisidėti prie Vytaro ir dar pasakyti, kad jo, patyčios yra toks dalykas, su kuriuo mes visi gyvenam. Ir aš galiu pripažinti, kad kai aš buvau mokykloje, mes irgi kartais tyčiodavomės iš tam tikro berniuko arba iš tam tikros mergaitės. Ir reikia pripažinti, kad tik tai po to tu pradedi dėl to gailėtis ir tu pradedi suvokti, koks tu buvai niekšas, koks bjaurybė ir kaip visiškai bereikalo tai darėjai, taip kad jums nereikėtų to gailėtis. Aš noriu vėlgi priminti, ką sakė Vytaras. Tiesiog elgimės vienas su kitu taip, kaip norime, kad su mumis elgtis ir viskas būtų paprastai. Šiaip, kalbant apie internetą, dar vienas dalykas, kuris man atrodo svarbus. Daugelis žmonių labai nemoka atsiriboti nuo to, kas yra neigiama internete. Kažkodėl žmonėms netgi yra dalykai, kurie juos erzina, tačiau jie kažkodėl įlindė į tai ir tuo domisi. Aš visą laiką sakiau, jeigu kas nors tave įžeidinėja, jeigu kas nors tau nepatinka emociškai, jeigu kažko tu nemėgsti, neskaityk to, blokuok, uždaryk, nelistena ir taip toliau. Tai yra pats paprasčiausias principas ir net jeigu kartais smalsu, pats paprasčiausias principas to nedaryti. Žinot, čia yra kaip mano mama, pavyzdžiui, jis kartais žiūri siaubingas televizijos laidas, jei jos nepatinka, jis sakom, kaip jie taip gali rodyti, kaip jie gali tai daryti. Aš sakau, mama, tai tu nežiūrėk, negaliu, man įdomu. Čia yra esmė. Jeigu kas nors tau nepatinka, jeigu kas nors erzina, jeigu kas nors žaidžia, jeigu dėl to jūs jaučiatės nepatogiai, uždarykit, nelyskit tenai. Ir pats pagrindinis principas, viena iš pagrindinių taisyklių, aš jie visą laiką vadovaujuosi. O dabar dar kartą apie patyčias norime priminti vaikų pagalbos vaikų liniją. Tiesiog pažiūrėkime siužetą ekranuose. Jūsų mokykloje nėra patyčių? Labas. Aš esu tai, kas jungia jūs visus. Jį, ją ir jį. Aš esu
internetas. Ar jūs mokate saugiai naudotis manimi? To ir sužinosime. Ar teko tau susidurti su patyčiomis elektroninėje erdvėje? Kažkas Facebook'e įkėlė nuotrauką, kur aš sėdžiu su draugu apsikabinęs ir... Mes tiesiog apie skeitų šnekėjom. Bet kažkas nufotkino ir idėjo ir pakomentavo, kad mes gėjai. Buvo taip. Kažkas patalpino man nuotrauką ir numerį pažinčių svetainį. Ir parašė, tipo, aš kažką papytę ir ieškau vieną dieną nuotykių. Na, paskui. Paskui kažkas pradėjo skambinėti ir rašyti visokie žinutės. Siunti nešvankybės. Na, mokykla irgi apie tai sužinojo. O kai mokykla sužinojo, visi pradėjo tyčiotis ir aš jums sakiau, kad, nu, baikit, kad tai yra nesąmonė. Tačiau jie vis tiek nesiliovė ir toliau tyčiojasi. Ai, nežinau kas, man pradėjo rašinėti mailus, jeigu neduosiu nusirašyti namų darbų, jie mane užmuš. Bet aš nekreipiau tai dėmesio ir pagalvojau, aš gyvenu savo gyvenimą, jie savo. Bet kai vieną kartą iš kampo mane metė akmenį, va tada aš įsigandau. Kas tau padėjo kovoti su elektroninėmis patyčiomis ir kaip? Tikėjo man su jais nesmušti, nes tik dar labiau tyčiais. Nu ir vat, kai labai užkniso atkentėti, tai paskambinu į vaikų liniją. Fainai su konsultantu pašnekėjom, gerai mane suprato ir pradėjau nebekreipti dėmesio į patyčias ir viskas greit baigės. Parašiau laišką į vaikų linijos diskusijas. Ten atsirando vaikų, kuriem nutiko ta pati bėda. Linksmai pašnekėjom, padiskutavom ir man pasidarė daug lengviau. Nežinau, kad aš esu tokia ne viena. O problemai sprendžiu labai lengvai. Tiesiog pakeičiau numerį ir daugiau man nieks nebeskambinėjo. Rašytinės. Fizinės. Elektroninės. Patyčios visuomet turi sunkių, neigiamų pasekmių visiems, kurie su jomis susidūrė. Todėl būtina užkirsti patyčioms kelią tiek mokyklose, tiek už mokyklos ribų. Taip, štai toks edukacinis filmukas. Aišku, mums ko gero nereikia du kartus rodyti viso to, mes žinome, kas yra patyčias, mes žinome, kad tai yra blogai, kad tai skaudina žmonės ir kas yra svarbi taisyklė, kad šiandien tu tyčiojasi iš kito, kitą dieną gali kitas tyčiotis iš tavęs. Taip, kad atsiminkime, kad visą laiką visi mūsų veiksmai grįžta bumerangu ir tiesiog nesielkime taip, kad dėl to paskui mums reikėtų kentėti. O dabar noriu į sceną pakviesti dar vieną. Ne tik mano, ne tik mūsų visų, tai yra visos Lietuvos žmogų, visos Lietuvos draugą. Ir be jokios abejonės visa Lietuva dabar interneto ryšiu mus mato ir smalsauja, kasgi pasirodys scenoje. O scenoje pasirodys žmogus, kuris gali užsilipęs prajodinėti dinozaurą, kuris gali prikalbinti ir kad elgtųsi kaip šuniukas, didžiausias dramblys, žmogus, kuris turi savyje tiek jėgos, kad gali pakelti puntuko akmenį. Aš nevardinsiu visų titulų, tai yra olimpinis čempionas, ne vieną kartą, siaubingai daugybės varžybų laimėtojas, disko metikas, vienas iš didžiausių žmonių Lietuvoje, Virgilijus Alekna. Ir mes žinom, kad Virgis šiek tiek sirguliuoja, dėl to mes labai dėkingi, kad jis vis dėlto pakilo iš lygos patalo ir atėjo pas mus, kad pasidalintų savo nuomonę išvalgomis apie internetą ir taip toliau. Virgis tokit prie to mažo mikrofono, jis aukščiau nepasikelia, dėja reikės šiek tiek gungtelėti arba paimkite į ranką. Va, ir Virgis yra tas žmogus, kuris vaikystėje, ko gero, neturėjo interneto.
Būtent todėl jisai ir tapo Virgilijum Alekna galbūt, bet jisai šiandien jums papasakos viską, ką turi. Dar kartą plojimai, Virgilijus Alekna. Labadiena, vaikučiai. Iš tikrųjų, galbūt ne visą tiesą pasakė Marijonas ir iš tikrųjų gal aš nesu pats stipriausias žmogus Lietuvoje, yra ir už mane ir stipresnių ir visi žinom puikiai Žydrūną. Bet man teko aukti tuo laiku, kai apie internetą, nu, tikrai nebuvo tokio amžiaus kaip jūs, net kalbos ir niekas, nors tada jau kažkuriuose šalyse jis būdavo, Amerikoje, man atrodo, jis atsiradęs, bet Lietuvoje to nebuvo ir iš tikrųjų tikrai daug laiko teko praleisti užsiimant kitą veiklą, o ta kitva veikla buvo pas mane daugiau sportas. Tai aš daug sportavau ir štai, nu, pasiekiau galbūt tų rezultatų. Taip kad vaikučiai, tikrai labai gerai yra tos visos šiuolaikiškos technologijos, bet žinokit, judėti, sportuoti tikrai reikia. Ir mes irgi sporte esam neamžini, mums reikalinga pamaina, taip kad lauksime jūsų ir sporto aikštelėse. Ačiū tada. Virgi, klausyk, tada klausimas. Tu pats vis tiek, aš suprantu, kad sportuoji daugiau negu internete laiko praleidi. Bet kiek tu sėdi internete prie kompiuterio pats? Atvirai pasakius, tikrai nedaug. Nes šiuo laiku būna paprastai susipažinti su dienos naujienomis, peržvelgti spaudą, tai yra patogiausia būtent planšetiniam kompiuteriui arba šiaip, kur yra šalia. O daugiau tai stovyklose išvažiavus, naudoti Skype'o, tai bendrauti su šeimais. O tai, o žaidimai? Žaidimų iš tikrųjų labai... Virgi, tu nežaidi žaidimų? Ne, atvirai pasakius, ne. Ir, nu, gal keletą esu žaidęs ir tai, jeigu tik tai palaikyti kompaniją savo vaikučiams. Bet tai kodėl? Taigi įdomu, net kokio solitario nepadėlioji kortų? Ar net šachmatais nesužaidi internete? Tikrai labai nedaug. Tikrai galima suskaičiuoti ant pirštų tuos kartus, kada aš esu tai daręs. Tai tau internetas svarbus tik informacijos gavimui, viskas? Taip, tik tai ir laiškų išsiuntimui, taip. Gerai, o pavyzdžiui, Facebook'e tu esi? Esu, bet irgi mano profiliu naudojasi daugiau mano šeima, vaikai, taip kad... Tu prasme, jie naudojasi tavo profiliu? Ne, nu, atsako į klausimus, taip. Jie galgi prirašyti ten niekų, kurių tu visai nenori. Ne, tą dalyką kontroliuoju. Tu irgi kartais nesinori įkelt nuotrauką, kur tu su medaliu ant krūtinės į Facebooką pasigirt štai 2005-ieji, pavyzdžiui. Atvirai pasakius, to aš tai darau. Kodėl? Nežinau, nėra poreikio tokio. O kada nors iš... Sakysim, gerai, dar tada paskutinį klausimą turiu. Tu susiduri kada nors su patyčiom tavo atveju, kur nors internete ar taip toliau? Ar kada nors buvo, kad kažkokį gavai negatyvą iš žiniasklaidos internetinės ir taip toliau? Esu girdėjęs apie tai, kad kartais komentaruose, kada yra komentuojami kokie tai straipsniai, būna negražių dalykų. Taip kad aš irgi esu savo pasakęs, kad niekada jų neskaityti, tai aš to ir nedarau. Gerai, supratau. Virgis Alekna, ačiū Jums labai. Dar kartą. Virgis man dabar pasakė, kad jausi, kad galima gyventi be interneto. Aš jau sunkiai su to sutinku, man jau ko gero neišeitų. Bet aš žinoma pritariu, kad aš nežinau, nenoriu atrodyti tarsi pamokslininkas kažkoks, bet... Gerai, aš manau, kad čia yra vieta mano tilti šiaip jau. Vaikai, Virgis Alekna, suvalgykit jį, sudraiskykit į skutelius. Ir taip, tai ko gero mūsų pamoka baigėsi. 45 minutės kaip ir praėjo. Tuoj turėtų nuskambėti skambutis, aš matau, jau ateina piktas mokyklos ūkvedys. Labadiena, prašom į vietas, jūsų dar gal lauks prie durų, prašom į vietas. Turiu vieną radinį, apie jį šiek tiek vėliau, o dabar visi susieskit, ir mes visi drauge padėkosim. Dar kartelį. Dar čia. Jeigu visi būtų tokie mokytojai kaip Marijonas,
Jūs aplodismentai šios dienos mokytojai. Ačiū vaikai už kantrybę, ačiū už gerą pamoką. Ačiū, buvo smagu. Taip, nebijojame, kad jūsų mokytojai irgi tikrai geri. Pabendrausime visi drauge, bet mes negalime tęsti pamokos, nes čia sujudimas.